Vilniaus šventas Mikalojus. 15 serija Pogrindžio seminarija. Sveiki visi. Būdamas kariuomenėje apsisprendžiau tapti kunigu. Mano tikėjimas buvo tvirtas, grįžęs iš kariuomenės toliau patarnavau Švento Mikalojaus bažnyčioje, patarnautojams organizuodavau keliones, žygius, buvau Eucharistijos bičiulis, bet į kunigų seminariją kaip neprimdavo, taip neprimdavo. Ir pradėjo kirbėti tokia mintis, kad bandyt pabėgti į užsienį ir pasiekus Romą stoti į Romą esančią lietuvių kolegiją. Buvau net gavęs leidimą į tuo metu labai pasienio zoną esančią Estijoje Saremo salą, kuri buvo arčiausiai prie Skandinavijos. Taigi maniau, su kokia pripučiamu ratu pasieksiu vakarus ir bandysiu tapti taip kunigu. Tuo metu mano mama iš savų šaltinių sužinojusi apie šventą kunigą Antaną Šeškevičių patarė man nuvykti į Gargždus. Aš taip ir padariau. Nuvykau pasitart pas kunigą Antaną Šeškevičių ir sakau, aš tai noriu būti kunigu, mano bandymai įstoti kunigų seminariją yra nesėkmingi ir pasiekti vakarus ir stoti į Romos kolegiją. Ir ką jūs galvojate? Jis sako, kam tau stoti į tą Romą toli esančią kunigų seminariją, tu stok pas mus į Pogrindžio seminariją. Taigi taip aš ir įstojau ir buvau primtas į Pogrindžio seminariją Gargžduose. Tuo metu Lietuvoje jau veikė kelios kunigų seminarijos, buvo marijonų, jezuitų ir aš tapau Pogrindžio kunigų seminarijos klieriku. Antanas Šeškevičius gimė 1914 m. balandžio 4 dieną Sindrynų kaime Pasvalio rajone. Tai buvo vienas iš labiausiai persekiotų ir gal daugiausiai kentėjusių už apaštalavimą Lietuvoje, Sibire ir Vidurinėje Azijoje kunigas. Mokėsi Innsbruko universitete, po to Galaratėje prie Milano. 1949 metais birželio 3 kuniga Šeškevičių areštavo už darbą Šiauliuose už jo įkurtos Jėzaus širdies sargybos organizacijos labai sėkmingą veiklą ir nuteisė 25 nelaisvės metams. Tardė Šiauliuose, mušė, 3 paras bimiego tardė, paskui kalino Vilniuje. 50 metų sausį išvežė per Leningradą į Vorkutą. 56 metais vasarą po bylų peržiūrėjimo buvo paleistas. Bet savo norų išvyko į Altajaus kraštą, Stargorodo miestą, kur beveik 2 metus dirbo savo įkurtoje bažnytėlėje, darbavosi Volgos vokiečių kolonijose, įkūrė parapiją. Vokiečiai dar ilgai nuoširdžiai minėjo savo pater Antaną. Daugelio vidurinės Azijos vokiečių namuose kunigo Šeškevičiaus portretas buvo pakabintas šalia šventųjų paveikslų. Pradėtas persikioti Altajuje, persikėlė į Kirgizijos netoli Frunzės esantį Kanto miestą. 3 metus darbuodamasis cukraus fabrikai kūrė bažnyčią lietuvių ir vokiečių tremtiniams. Lankė tremtinius Aktiubinske, Čerbakte, Barnaulė, Novosibirske ir kitose vietovėse. 61 metų gegužės mėnesį Kanto mieste kunigui Šeškevičiui surinktas viešas teismas. Už jo pastoracinę veiklą valdžia skyrė 5 metus pataisos darbų Ošo mieste. Jis dirbo gamykloje, o laisvo laiku aptarnavo tikinčiuosius. Tačiau po metų 62 metų Liepos 18 suėmė ir 63 metų balandžio mėnesį teisė už spekuliaciją. Mat Vokietaitis į Sibirą iš Lietuvos vežėsi rožančių, dėl ko apkaltino kunigą Šeškevičių. Vilniuje vykusime teisme nuteistas 7 metams laisvės atėmimo, kalėjo Pravieniškėse. Už tai, kad Pravieniškėse, pasak tėvo Antano, stengiasi eiti gerojo ganytojo pėdomis, buvo įsiustas į Permės lagerį, vėliau išvežtas į Uralo miškus. 62 metais rugsėjai sugrįžo į tėvynę. 1970 metų pavasarį bažnyčia vidudienį atėjo Molėtų rajono vykdomio komiteto ir Dubingio apylinkės pirmininkai rado kunigo 17 egzaminuojamų vaikų. Skandalas, byla, teismas. Kunigas Šeškevičius pasakė gynybos kalbą. Jis labai nuosekliai atrėmė visus kaltinimus, kad rengdamas vaikus sakramentams nenusikalto nei konstitucijai, nei įstatymams, nei Lenino mokymui, nei bažnyčios taisyklėms. Šį kartą teismo paskirtą bausmę kunigas Šeškevičius atliko Alytaus griežto režimo kalėjime. 71 metų rugsėjo 9 dieną baigęs bausmę jis kreipėsi į Kaišiadorių vyskupijos valdytoją prašydamas paskirimo į parapiją. Religinių reikalų tarybos įgaliotinis atsisakė jam duoti registracijos pažymėjimą ir liepė dirbti kitokios specialybės darbą, motivuodamas, kad nesilaikęs tarybinių įstatymų. Tik po kreipimosi į TSRS generalinį prokurorą
į mokslininko Sacharovo komitetą žmogaus teisėms ginti. Du kartus asmeniškai apsilankius religinių reikalų taryboje, pagaliau jam buvo pažadėta leisti dirbti Telšių vyskupijoje. 25 metų Liepos 31 dienos administracinė komisija prie Gargždų miesto vykdomojo komiteto kunigą Antaną Šeškevičių buvo apkaltinusi laidotuvių eisenos iš bažnyčios į kapines organizavimu ir nubaudusi 40 rublių bauda. Tai beveik anuo meto pusė mėnesio algos. 88 metais buvo paskirtas į Naująją Akmenę, statė bažnyčią, vėliau į Eigirdžius, kur prasidėjus atgimimui tapo pirmoji mokyklos tikybos mokytoju. Atkūrus Telšių kunigų seminariją, kunigas Šeškevičius buvo pakviestas dėstytojauti, o 92 metais paskirtas Klaipėdos Švento Juozapo darbininko parapijos vikaru. Vėliau buvo pas Kauno jėzuitus. Mirė 2002 metų sausio 25 dieną, palaidotas Kaune Petrašiūnų kapinėse. Kunigas, o 11 kunigai yra vadinami tėvais, taigi tėvas Antanas Šeškevičius labai rūpinosi mano kunigystę, kalbėjosi su įvairiais vyskupais, buvo kalbos, kad galėčiau gauti kunigystės šventimus pas unitus Ukrainoje. Vyko susirašinėjimas, siuntė telegramas. Aš be galo esu dėkingas kunigui Antanui už tą dėmesį ir meilę, kuriais man parodė. Vykdavau pas tėvą Antaną naktiniu traukiniu Vilnius Klaipėda iki Kretingos, po to autobus važiuodavau iki Gargždų. Po konsultacijos ar atsiskaitimo ar egzamino grįždavau pėsčias iki Žemaičių plento, o po to tranzuodavo iki Kauno, o po to elektriniu traukiniu grįždavo iki Vilniaus. Per revoliucijos šventes lapkričio mėnesį būdavo rekolekcijos, kai susirinkdavo visi mūsų pogrindžio klierikai. Taigi tada būdavo bendros rekolekcijos, bendros paskaitos. O ir vėliau man tapus kunigu, mūsų ryšys nenutrūko. Apie pogrindžio kunigų seminarijos klierikus. Sovietų valdžia labai ribojo patekimą jaunuolių į oficialią kunigų seminariją, kitos visos buvo uždarytos, palikta Lietuvoje tik viena kunigų seminarija ir klierikų skaičius buvo labai ribojamas. Taigi patys drąsiausi, patys atkakliausi jaunuoliai ieškojo išeičių ir dėka drąsių kunigų surado kelius į pogrindžio seminariją. Aš artimiau susidraugavau su dviem pogrindžio kunigų seminarijos klierikais, o vėliau tapusiais ir kunigais, tai Antanu Saunorium ir Alfonsu Bumbuliu. Antanas Saunorius, kai aš tapau kunigu ir buvau paskirtas į Jurbarko parapiją, tuo metu buvo paskirtas į Viešvilės ir Smalininkų parapijas. Jis buvo klebonas, aš buvau vikaras, mes kaimynai buvom ir kaip kaimynai bendravome, dar artimiau susipažinome. Antanas Saunorius gimė 43 metų birželio 8 dieną Barakaučiznos kaime, dabar Pagirgždutys, Telšių rajone. Mokėsi Nevardėnų, Lygumų, Ginkūnų vidurinėse mokyklose ir įgijo vidurinį išsilavinimą. Vėliau dirbo zakristijonų Vilkijos, Pašilės, Kvėdarnos bažnyčiose. 88 metų sausio 25 naktį kunigo Vincento Vėlavičiaus bute po 5 dienų rekolekcijų Antanas, tuometinio Telšių vyskupo Antano Vaičiaus, buvo išventintas diakonu ir kunigu. Mirė 2020 metų gruodžio 5 dieną Šilalės ligoninėje eidamas 78-osius gyvenimo metus. Paskutiniais metais buvo Kvėdarnos parapijos rezidentas, palaidotas Kvėdarnos bažnyčios šventoriuje. Kunigas Antanas darė altorėlius, tokius relikvijorius ir aš suorganizavau, kai buvau paskirtas į Domeikavą, jo dirbinių parodą. 2006 metais sakralinėje parodoje Domeikavos bažnyčioje Amžinai gyvi buvo virš 50 eksponatų. Laikraštis 21 amžius taip rašė. Joje eksponuojami seniai rūpintojėliai, koplyčių fragmentai, miniatiūriniai altorėliai papuošti aukso folija. Viskas padaryta gabaus kunigo Antano Saunoriaus rankomis. Šie su didelė meilė atlikti darbai patraukė kiekvieno lankytojo dėmesį. Vieną savo kūrinį kunigas Antanas padovanojo man kunigui Robertui Skrinskui. Alfonsas Bumbulis buvo Gargždų vargonikas. Jis gyveno tame pačiame name, turėjo savo kambarėlį su kunigu Antanu Šeškevičiumi ir kai aš atvykdavau ir su jo irgi kartu pabendraudavom. Taip pat jisai man padėjo, kai aš rengiau knygą apie stebuklingas Marijos vietas Lietuvoje, tai su jo tokio automobiliu invalido tokią mašinėlę, kuri net už Zaporožietį mažesnė, dėka jo apkeliavome dalį šventų vietų Žemaitijoje. Ne vienas vyskupas Lietuvoje nenorėjo jo šventinti, nes ir amžius jo buvo,
sutiko Novosibirsko vyskupas Juozas Vertas. Ir jis, kaip pasakojo, labai iškilmingai, kartu turbūt su katedros konsekravimu, kai dalyvavo daug vyskupų, jis buvo iškilmingai kartu taip pat ir išventintas į kunigus. Jis kelis kartus lankėsi Lietuvoje, aš dalyvau jo primicijose Švėkšnoje, jisai buvo atvykęs į Lapių parapiją, į Domikavos parapiją, taigi prašom toliau pažiūrėti. Alfonsas Bumbulis gimė 1930 metais Šilutėje žemdirbių šeimoje. Po antro pasaulinio karo sovietų okupantai jo šeimą ištrėmė į Krasnojarsko kraštą. Nuo peršalimo Alfonsui įsivystė sąnarių liga, dėl ko vėliau tapo invalidu. Vėliau sugrįžo Lietuvą. 20 metų Alfonsas galėjo vaikščioti tik su ramentais arba važinėti invalido vežimėliu. Jis sugebėjo įveikti lygą ir vėl pradėjo vaikščioti. Alfonsas dar vaikystėje norėjo tapti kunigu. Jis savarankiškai išmoko groti vargonais, patarnavo pamaldose, ilgus metus studijavo teologiją. 87 metais dalyvavo mitinge prie Adomo Mickevičiaus paminklo. 1997 metais jis išlaikė egzaminus iš viso seminarijos kurso ir, kaip minėjau, jam suteikė šventimus Novosibirsko vyskupas Juozapas Vertas. Tada Bumbuliui buvo 67 metai. Ilgą laiką jis tarnavo Omsko srities Argatkos gyvenvietės katalikų parapijoje. 2003 metų pradžioje dvasininko sveikata netikėtai pradėjo blogėti, jam buvo nustatytas plaučių vėžys, mirė gruodžio 6 dieną Omske eidamas 74 gyvenimo metus. Amžinatilsį. Dėkoju visiems už peržiūrą.